kai dalyvavau Šiaurės suši čempionate, Šiaurės šalių, ne prieš minutę net įsipjoviau pirštą. Bet taip normaliai, tasme, kur jau pjausčiau Nubėgo. žuvį ir aš žuvies nebemačiau nuo kraujo, bet aš toliau pjausčiau. Aš nepasidaviau. Viskas gerai. Nes aš labai gerai pasigaunu peilius ir man buvo pirmą kartą, kaip sakant, tokia scena, daug žmonių, kameros ir aš tiesiog kažkaip man praslydo ir aš atsimenu mintis, valau kraują su servetėle, bandau tą žuvį surasti ir sakau, dabar yra du pasirinkimai, arba aš viską metu ir išeinu, arba tiesiog nepasinodu ir toliau važiuoju. Ir aš nepasidėbu, aš nusivalau tą žuvį ir toliau pjaunu, nusivalau, toliau pjaunu, man atėjo užbintavo, aš su kiekviena ranka kažką ten darau. Ir praėjau į finalą. O šiaip Japonija, jeigu spjauni pirštą, aišku, būtų diskvalifikacija, bet kadangi tai nebuvo Japonija, tai buvo Europa, tai atimė tiesiog labai didelę dalį taškų. Tai va tas man ir buvo, kaip sakant, nesėkmė, bet kartu ir suvokimas, kad niekai nepasiduotų, kad nu, tiesiog ne, ne, ne parklupė, atsistoja, toliau eina ir viskas. Ta pagarba ir būtent tas ramybė psichologinė, kai tu esi su šefas, tu turi būti ramus, turi kaip vanduo, kaip sakant, virtuvėje plaukti, negali, kaip sakant, šūkauti, rėkauti, ten yra visai kita pusė nuo prancūzų virtuvės, ką mes matom televizijoje. Tai nereiškia, kad tai yra tikra, bet Japonų pusė visai kitokia, jinai, kaip sakant, žymiai ramesnė ir man gal tai patinka ramybė. Darbas su rankom, kad būtent yra ta technika, kad tu iš ryžių suformuoji kažkokią formą ir uždedi kažkokius papildus, kur pagražina, sukuria Sukuria kažkokias skonį. formas, nes yra daug meno tame suši būtent gamyboje. Nuo pačio gamybos proceso, bet iki pačio pateikimo. Tu papuoši lėkštę, tu žiūri būtent tas formas, simetrija. Jo, aš esu netgi, pavyzdžiui, pats spalvų taikymas yra labai svarbus, kad turi būti kontrastas, kaip spalvos turi dėliotis lėkštėje. Ar tu žiūri iš kliento pusės, ar iš kito pusės, tu turi visada galvoti, kad va taip klientas sėdi ir žiūri. Turi gėlytės atsukti, kad, kaip sakant, gėlytė žiūrėtų į jį. Nu, va, tas smulkmeniškumas, aš manau, man labai patinka. Darbas yra ganėtinai monotoniškas, tu kartoji tos pačius judesius, bet tu juos tobulini iki negalėjimo ir galbūt ne man tas ir patinka. Mane peiliai labai žavi, japoniški būtent. Jie ganėtinai ypatingi, unikalūs yra ir va, su peiliu rankui dirbti, pjaustyti vien aštraus. Vien galandinimas peilio man yra pramoga didelė, kaip sakant. Ir būtent visi tie darbai, virtuviai, kaip suši šefo, netgi žuvies pjaustymas yra man didelis malonumas.